Mes susikūrėm savo naują komandą, kuri antrus metus dominuoja Lietuvos beisbolo lygoje. Mes tapom du kartus Lietuvos čempionai šilės. Taip, Titanai turi aiškius tikslus – išlaikyti čempionų vardą, išlikti pirmoje vietoje. O mano asmeniniai tikslai – tai padėti Titanams tai pasiekti. Nu, tikslas toks pat koks ir vartys metais – tapti stipriausiai Lietuvoje. Mūsų čia yra superinis hobis, kurį jau žaidžiam 30 metų.